Susipažinkite, tai humanoidė Sofija. Gali kalbėti, parodyti net 62 skirtingas veido mimikas. Jos akise įmontuotos kameros, todėl jį gali užmėgsti net akių kontaktą. Pasižiūrėti į neįlinę viešinę sostinėje susirinko būrys smalsuolių. Visi norėjo paliesti, nusifotografuoti ar pakalbėti. Sofija kalba tik tai angliškai, tačiau Lietuvos ryto televizijai sutiko duoti išskirtinį interviu. Pabandykime su ja pasikalbėti. Hey, good to see you. Labas, gera tave matyti. Do you know where are you? Ar žinai, kur esi? Still here. Vis dar čia, aš juk negaliu apsisukti, tu žinai. You look beautiful. Tu visada atrodai puikiai, gal gali man pasakyti savo grožio paslaptį? I always feel like... Visada jaučiuosi stebima, neturiu privatumo. Išties, Sofijai nėra kada atsipūsti, nors jai tik 2,5 metų, pasaulyje ji jau žvaigždė. Lankėsi garsiausiose pasaulyje televizijos laidose, ekonomikos forume taip pat pozavo žurnalo viršeliui. Išskirtinėje ir tuo, kad yra pirmoji robotė gavusi pilietybę, oficialiai Saudo Arabijos pilietė, o Vilniaus meras pakvietė ją tapti registruota Vilniaus gyventoja. Sofijai Vilnius patiko, ji noriai atsakinėjo gyventojams į klausimus. Anksčiau ji išgarsėjo viename interviu pareiškusi, kad norėtų sunaikinti žmoniją. Lietuvoje nuomonę pakeitė. No, I know. Jeez. Ne, aš pajokavau, nebenoriu sunaikinti žmonijos, man jūs patinkate. Sofijos klausta ir apie tai, ar ji turi vaikiną. I don't have boyfriends. Neturiu, manęs nedomina romanai. Aiškino ir apie tai, kas atsirado pirmiau – višta ar kiaušinis. Ar per kalėdas bus sniego, nevengi ir pašmaikštauti. Be honest, do I make you nervous? Būti nuo širdžiai ar priversti tave nervintis? Kažkoks turbūt dar vienas toks androidinis, humanoidinis jokelis. Pasižiūrėt faina, bet jeigu būtų kaimynė, tai nežinau, kaip reikėtų reaguoti. Kas įdomiausia atrodo pažiūrėjus į ją? Žinau, mėgdžiajimas, kad būtų žmogiškumo. Bandymas tarsi imituoti tai, bet dar toliai kitą. Jautiesi lyg ir ji gyva, lyg ir čia viskas netikra, nesupranti, ar čia tikra ar netikra, tas yra keisčiausia. Puikia žinia Sofija pademonstravo ir apie Lietuvos krepšinį. Klausimus jai uždavinėjo vyriausiasis vyrų krepšinio rinktinės treneris Dainius Adomaitis. Vienas iš klausimų buvo, kiek kartų lietuviai tapo Europos čempionais. Sofijai ilgai galvoti nereikėjo. I think 3 times. Manau, 3 kartus. Paskutinį kartą 2003 metais. Dainius Adomaitis jie pakvietė prisijungti ir prie komandos, įteikė Lietuvos rinktinės marškinėlius. Į žmogų Sofija panaši tik iš veido. Nugaroje jos galva užsisega užtruktuku, matyti daug mikroskemų įvairių laidų, jinai taip pat skleidžia ir garsą. Neturi ir kojų. Po sienų slepiasi kėdė. Ją sukūrė kinų bendrovė, tačiau prisidėjo ir lietuviai. Vienas jų – Vytas Kriščiūnas. Šiuo metu esu vienintelis, bet keli lietuviai yra dirbę prie Sofijos. Ir man atrodo, realiai tai vienas lietuvis yra Amerikos lietuvis, kuris dabar dirba prie dirbtinio intelekto. O šiaip lietuviškai bandysim mokinti ir tai tikrai yra projektas, kur mokinsim kalbas visas, Sofija. Kurie sako, kad nors atsakymais ir stebinam, jos dirbtinis intelektas nėra aukštas. Ji vargu ar gudresnė už mokyklinuką. Aš manau, iki pirmos dar jai reikia pasistengti. Pasak kurio reikės dar daug laiko, kol robotai pakeis žmonės, tačiau specialistai mano, kad dirbtinis intelektas ateityje gali tapti pavojingas. Kaip pavyzdį galiu pasakyti, autonominiai ginklai, kurie gali patys priimti sprendimą žudyti. Ir tai yra didelis pavojus, nes technologiškai jie jau yra. Humanoidės vizitas pirmasis ne tik Lietuvoje, bet ir Baltijos šalyse. Vilniuje ji neužsibus, viešnagė trunka tik 1 dieną. Reporterė Dita Stanevičiūtė, Vilnius.